Laidą pristato trys nauji Nokia N serijos telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų. Labas rytas. Skaitmeninio gyvenimo būdo žurnalas Bitė Plius ir aš, Ernestas Janušas, sveikiname su jumis. Šiandien laidoje žiūrėkite. Bet kuri parduotuvė jums pasiūlys šimtus nešiojamų kompiuterių. Kurį rinktis, į ką kreipti dėmesį. Nešiojamo kompiuterio pasirinkimas – pagrindinė laidos tema. Skaitmeninio stiliaus rubrika pasakos apie mažas programėlės, kurios darbą kompiuterių padarys smagesnį. Rubrikoje tinkle daug svetainių, viena iš jų tai visiškai nemokamas ir net ne jūsų kompiuteryje esantis nuotraukų redagavimo įrankis. Tiesiog įkeliate nuotrauką, sutvarkote ir parsisiunčiate atgal, ypatingai patogu. Apsilankę bet kurioje didesnėje kompiuterinės technikos parduotuvėje, pamatysite dešimtis metrų lentynų su nešiojamaisiais kompiuteriais. Šiandien laidoje pasakojame ir patariame, kokį nešiojamąjį kompiuterį dabar verta rinktis. Stacionarių ir nešiojamųjų kompiuterių kainos jau beveik nesiskiria. Tad jei nesate rimtas gameris, ko gero labiau apsimoka rinktis naują nešiojamąjį kompiuterį, nei apsikrauti dėžėmis, monitoriais ir kitų šlamštų. Atrodo viskas aišku, tačiau kaipgi išsirinkti tą tinkamą notebooką? Užėjusi parduotuvę kompiuterių matome šimtus, tad kurisgi tas išrinktasis, kaip jį atpažinti? Kad nereikėtų mesti šimtą briaunio kauliuko, mes pasistengsime jums padėti. Visų pirma, nustatykite savo poreikius. Jeigu kompiuterį naudosite mokslams, reikės vienokio modelio. Verslininkai rinksis kitus, na o žaidėjai prie kabei narstys laptopo vidurius. Pradėkime nuo karčių šaknų ir saldžių vaisių. Paprastai studijantiems arba besimokantiems galingas kompiuteris tikrai nėra būtinybė. Paprasčiausiai reikia būtinai atkreipti dėmesį į kompiuterio charakteristikas pagal savo pasirinktos specialybės arba mokslo šakos pakraipą. Tai jeigu mokosi žmogus dizainą, reikės automatiškai neintegruotas grafinės procesoriaus. Jeigu žmogus mokosi humanitarinius mokslus, jam paprasčiausiai gali prireikti didesnės kieto disko talpos. Žinoma, jei esate informatikas, kompiuterio reikės galingesnio. O jei, pavyzdžiui, mėgstate su kurso draugais bendrauti nuotoliniu būdu, vertėtų pagalvoti apie integruotą vaizdo kamerą. Tarkime, esate rimtas kostiumuotas verslininkas, kuriam kompiuteris viena pagrindinių darbo priemonių. Paprastai verslo klientai renkasi geresnės charakteristikos nešiojamus kompiuterius, universalesnius, funkcionalesnius. Juose privalo būti tokie dalykai kaip bevielis tinklas, integruotas Bluetooth įrenginys, bei kai kuriais atvejais 3G modemas integruotas. Šiuo metu šios modemus siūlo kompanija Dell savo naujuose nešiojamuose kompiuteriuose. Be to, verslininkams svarbu atkreipti dėmesį ir ilgesnį garantinio aptarnavimo laikotarpį. Taip sutaupysite laiko tokiu atveju, jei kompiuteris suges. Be to svarbu, kad būtų galimybė sujungti kompiuterį su papildomais išoriniais įrenginiais, pavyzdžiui, projektoriumi, išoriniu kietuoju disku ir kitais verslų reikalingais įrenginiais. Su žaidėjais viskas gana paprasta. Tai reikia atkreipti dėmesį į kelis pagrindinius komponentus. Žaidimų mėgėjams itin svarbus trys kompiuterio komponentai. Tai būtų procesorius, grafikos procesorius, kitaip vadinamas grafikos plokštė, bei operatyvioji atmintis. Be to patartina nepraleisti pro akis ir monitoriaus savybių. Ilgesnis reakcijos į pelės judesi laikas ar mažas kontrastas gali trukdyti mėgauti šaudyklėmis ar kitais veiksmo žaidimais. Kartais kompiuteris gali būti ne tik darbo priemonė, tačiau ir stiliaus dalis. Viskas priklauso nuo žmogaus norų bei fantazijos. Konkrečiai galiu paminėti kai kurios gamintojus, tai būtų Sony Vaio, Apple, Asus su savo Lamborghini, Aceris, su Ferrari, o žmonėms, kurie prijaučia originalumą ir mėgsta išskirtinumą, pasiūlyčiau mažesnius nešiojamus kompiuterius, kurie gali būti aptraukti netgi originalią odą. Na, o jei siūlomi modeliai jūsų netenkins, visada kompiuterį galite papuošti patys. Žinoma, jei nuspręsite, kad to būtinai reikia.
Jeigu nuspręsite įsigyti naują kompiuterį, neužmirškite, kad pasinaudoti pajamų mokesčio lengvata galite ir šiemet. Taip galėsite susigražinti maždaug trečdalį kompiuterio kainos. Tad sėkmės renkantis! Kas yra vidžetai? Nežinau. Vidžetai? Nežinau. Nežinau. Nesivaizduoju. Ai, taip, žinau, kas yra vidžetai. Tokie po dešinę būna, kur labai nervina, visada jas išjungiu. Pats nenaudoji? Ne, sako, labai nervina. Pats patysim, čia nėra. Tai aš žinau, jo, bet pradžiai po defaultų būna, skelės keltos, aš visada išjungiu. O dar pačiam siūsis, tai šis būtų tragizmas. Dienis naudoja visiškai tokiais dalykais, tas naudoja. Tai yra tam tikri antikūnai, bet pasitaikantis labai retai, ypač retai tik tais tam tikrose stepių vilkose. Stepių vilkai turi šitos vat, antikūnus ir vat, jie yra pakankamai retai ir tuom ir režimus. Kalendorių naudoji, dar naudoja toksai yra, gali siūsti SMS'us po visą pasaulį nemokamai. Pats daug. Patogu? Patogu gana, bet iš tikrųjų jis prisistolėtino kompiuterio naudojimo. Ar seniai naudojatės? Iš tikrųjų, gana nesiniai, gal prieš 2 mėnesius pradėjau. Atradot? Atradau irgi. Jei taip vadinamoji .com era buvo nukreipta į duomenų kaupimą internete, tai be ne pagrindinis Web 2.0 išskirtinumas yra pasaulinio tinklo dekonstravimas į mažas, vieną funkciją atliekančias programėlės, vadinamas widgetais. Rašo Computer World. Widgetai tai nedidelės, gana gražios programėlės, dirbančios kompiuteryje foniniu režimu ir gaunančios iš interneto įvairią, dažnai besikeičiančią informaciją. Šie maži kodo gabalėliai gali būti patalpinti kompiuterio darbalaukyje arba integruoti į internetinius puslapius. Taigi su widgetų pagalba jūs galite žvilgtelėti į laikrodį ir įsitikinti, ar dar nevėluojate. Patikrinti ar neli šią savaitę, sekti akcijų kursus, išsiversti žodį myliu į portugalų kalbą, užsirašyti priminimą paimti rūbus iš valyklos, taip pat suskaičiuoti, kiek yra mylių 60 km. Ir tai tik maža dalis. Jei jūs turite Apple kompiuterį, tai jame widgetai yra patalpinami prietaisų skidelio srityje. widgets.yahoo.com svetainėje rasite virš 3000 widgetų. Čia jie suskirstyti grupėmis, paieškos programėlės, webkamerų programėlės ir taip toliau. Svetainėje rasite tikslo prašymą, kaip pačiam susikurti savo widgetus. Gausite ne tik instrukcijas, bet ir pavyzdžius bei šablonus. Naudoti šiomis programėlėmis labai paprasta. Visų pirma, reikia atsisiųsti Yahoo Widget Engine. Instaliavę šią programą galėsite pasileisti bet kurį patikusį widgetą. Yahoo Weather programa skirta oro prognozijai rodyti jūsų ekrane. Mūsų nustebino šio widgeto tikslumas. Temperatūra skiriasi nuo realios vos keliais laipsniais, bet to visada gražiai buvo atvaizduojami krituliai. Sniegas, vėjas, netgi rūkas, saulė ar mėnulio fazė. Labai patogu, kad prognozė pateikiama visai savaitei. Vienintelis trūkumas, kad ne visi Lietuvos miestai yra įtraukti į sąrašą. Tai įdomus widgetai yra. Picture Frame – labai įdomi programėlė, rodanti monitorėje jūsų nurodytas nuotraukas. Smagu, jei darbo aplinka nuobodi ir pilka. Yahoo Mail Checker tikrina jūsų Yahoo pašto dėžutę. Yahoo Search naudoja Yahoo svetainės paieškos sistemą jūsų užklausai rasti. Calendar – tiesiog paprastas kalendorius. Na, o jei widgetai jums trukdo, galima sumažinti jų skaidrumą ir jie netaip kris į akis. Be jau minėtų Yahoo widgetų dar yra Microsoft Gadgets, Apple Dashboard, Google Desktop bei Opera widgetų. Taigi widgetai – mažieji pagalbininkai, kurie gali palengvinti ir pagražinti jūsų darbą. Beje, visiškai nemokamai. Padarykite savo išties gerą velykų dovaną. Laimėkite mobilųjį prizą Nokia N73 Music Edition. Daiktas, kuris turi ne 2 GB atmintį. Ten sutilps 1500 dainų. 3,2 megapikselio fotokamera čia yra, nuotraukos gausis puikios. Taip pat prie interneto galėsite jungti sparčių 3G ryšių. Jei norite laimėti šią Nokia N73 Music Edition, atsakykite teisingai į klausimą. Ką labiausiai mėgsta pandos? Atsakymų variantai. Pirmas – alų, antras – bambukus, trečias – bulves. Atsakymą jau dabar siųskite numeriu 1349. SMS-ą pradėkite raidėmis NK ir tada po tarpelio nurodykite teisingo atsakymo varianto numerį 1, 2 ar 3. Vienas pranešimas kainuos 2 litus. Galite laimėti štai šią Nokia N73 Music Edition. Jos laimėtas bus paskelbtas po savaitės kitoje laidoje. Netrukus pamatysite, kaip savo nuotrauką redaguoti tiesiog internete, neturint jokio Photoshop'o kompiuteryje. Tai bus rubrikoje tinkle iš karto po reklamos.
Padarykite savo išties gerą Velykų dovaną. Laimėkite mobilųjį prizą Nokia N73 Music Edition. Daiktas, kuris turi ne 2 GB atmintį. Ten sutilps 1500 dainų. 3,2 megapikselio fotokamera. Čia yra nuotraukos gausis puikios. Taip pat prie interneto galėsite jungti sparčių 3G ryšių. Jei norite laimėti šią Nokia N73 Music Edition, atsakykite teisingai į klausimą. Ką labiausiai mėgsta pandos? Atsakymų variantai. Pirmas – alų, antras – bambukus, trečias – bulves. Atsakymą jau dabar siųskite numeriu 1349. SMS-ą pradėkite raidėmis NK ir tada po tarpelio nurodykite teisingo atsakymo varianto numerį 1, 2 ar 3. Vienas pranešimas kainuos 2 litus. Galite laimėti štai šią Nokia N73 Music Edition. Jos laimėtas bus paskelbtas po savaitės kitoje laidoje. Lygiai prieš savaitę, pradėdamas rubriką tinkle, pristačiau jums nemokamą ir puikią Google paslaugą, kuri jums aiškiai parodė, kad jeigu norite redaguoti Word'o dokumentus ir Excel'o lenteles, jums nebūtinai reikia turėti Microsoft Office'ą kompiuterį, užtenka nueiti į internetą ir ten dirbti. Šiandien tęsiu šią temą. Jums nereikia Photoshop'o, jeigu norite tiesiog paredaguoti, na, minimaliai paredaguoti nuotrauką, kurią padarėte fotoaparatu ir norite kažkur padėti. Einate į svetainę picnic.com, registruotis nieko daryti nereikia, iš karto spaudžiate Get Photo ir išsirenkate nuotrauką, kurią norite tvarkyti. Paučiu vieną tokią pasiruošęs, štai. Nuotrauka dabar yra įkeliama. Viskas. Nuotrauką svetainė pasiėmė, dabar galime su ja daug ką daryti. Tarkim, pasukioti, kairiai, dešinę, praeikime ratą, ok, tvarkyti spalvas, ne? Štai, saturation, spalvų temperatūra, nu, tarkime, norime tokios nuotraukos, spaudžiame ok. Toliau eikime į exposure skirelį, galima, aišku, tvarkyti ryškumą ir kontrastą, turbūt, kad padarysiu visišką velnį iš šitos nuotraukos, o ne Jesus. Ir ką mes čia turime? Creative Tools. Ar ne, visokiausių efektų čia yra. Ok, padariau kažkokią nesąmonę iš tos nuotraukos, aišku, jūs visą tai darysite kur kas prasmingiau ir gudriau. Eikime į Save ir Share, spaudžiame Save Photo ir iš karto siūlo man jį išsaugoti ant desktopo. Picnic.com – puikus įrankis. Keliaukime prie antrojo puslapio mūsų laidoje. Smagus dalykas, šioks toks onlaininis žaidimas. Jums reikia išgelbėti nuo mirties štai šį mielą pliušinį triušiuką. Čia jisai turbūt padvėse. Dabar pradėjo eiti minutę. Visų pirma, mums reikia papurtyti elektrošoku. Širdis muša. Toliau imame į rankas kustuvą. Ir nuskutame jo krūtinę. Kad galėtume atlikti skrodimą. O skrodimą norėčiau palikti jums padaryti patiems. Toliau jūsų dėmesio į krūvą šokinėjančių katinų. Nieko baisaus, tiesiog gražios nuotraukos, kai šie žvėris yra užfiksuojami ore. Pažiūrėkite vieną kitą. Salto darantis katinas. Suraskime dar kokį. Neaišku, kas jam čia darosi, bet kuriuo atveju nuoroda yra ilga, užsirašinėti jos tikrai neverta. Keliaukite į www.biteplius.lt/tv. Ten rasite visus tinkle parodytus linkus. Žmonės mėgsta būti fotografuojami, ypač draugų. Kai kurie žmonės itin mėgsta ilgai ir nuobodžiai pozuoti. Kas bus, jeigu draugas, norėdamas jūs nufotografuoti, jūs truputėlį apgaus, sakys, kad fotografuoja, kad laikykite pozą, bet iš tikrųjų jūs filmuos. Šiame puslapyje daug tokių filmukų apgauti draugai, galima taip jį pavadinti. Pažiūrėkite vieną ir suprasite, apie ką čia reikalas. What? Are you good? Well, are you on? I might only get a couple yards on. Right. What? I'm taking a video. What? Right here. One, yeah, two, three. You guys look kind of gay. How's it go? What's up, Tony? Wait, wait. You're on camera. Soprano. You're on video camera, buddy. Ir šios dienos rubriką tinkle pabaikime puslapiu, kuris leis jums pasidžiaugti neatėjusios vasaros vaizdais. Na, tiesa, tokia vasara pas mus niekada ir neateina, kuomet galima surfinti su
banglente. Ar ne, eikime į surfline.com, pasirinkime video skilti, aš čia jau su atsidarę, čia yra šimtai labai labai gražių filmukų. Rodo jums vieną ir sakau, kad lankykite mūsų interneto svetainę www.biteplius.lt/tv, ten rasite visų šių svetainių nuorodas. Šiandien siūlome pasivaikščioti po mobiliųjų žaidimų pasaulį ir pažiūrėti, kokius žaidimus mėgsta mūsų žaidėjai. Šis iktope karaliauja loginiai gėjimai, tarp kurių pasijansas bei stekit, kuriame reikia sprogdinti viską, kas juda. Be jų gameriai mėgsta Bugbuster bei Mayhem Magic. vap.biteplius.lt ieškokite žaidimų. Visa tai mobiliajame telefone. Ketvirtoji The Elder Scrolls dalis Oblivion pernai metais daugelio apžvalgininkų buvo vieningai pripažinta geriausiu 2006-aisiais išleistų RPG. Situacija kartojasi, vos tik pasirodė pirmasis žaidimo papildymas, apžvalgininkai vėl jam klijuoja pagyrimais žypsinčias etiketes. Pradėkime nuo to, kad naujojo Shivering Isles veiksmas vyks ne tradicinėme viduramžių, o visai naujame pasaulyje, kuri taikliausiai apibūdintų žodis surrealistiškas. Taip, taip, žaidimas skirtas visiems Salvadoro Dali fanams, na ir tiems, kas pripratė sapnuoti ne visai aiškius sapnus. Vos tik paleidę drebančiąsias salas, sužinosite, kad Oblivion pasaulyje atsivėrė mistiškas portalas. Kaip ir kiekvienas save gerbiantis nuotykių ieškotojas, žaidimo herojus nieko neišsiaiškinęs, nes tiesiai į portalo nasrus, per nelik nesidairydamas į šalis. Atsidūrę surrealistiškame pasaulyje išsiaiškinsite, jog jame dominuoja dvi pusės. Ekscentriška bei spalvinga manijos karalystė bei depresija sergantys paranoikai dementija. Tačiau tai dar ne viskas. Pasirodo, kad abi šias karalystės dar valdo ir vienas karalius – Sheogaratas, būtent jam ir teks tarnauti. Karalius jūs pasiūsi krūvą pačių įvairiausių užduočių, kurių daugiausia turėsite vykdyti tamsiose požemiuose. Tiesa, tai ne pati įdomiausia dalis, nes dauguma požemio atrodo lygiai taip pat kaip ir ketvirtoje dalyje. Gerokai įdomiau yra vaikščioti po atviras vietovės, kur sutiksite krūvas iš Salvadoro Dali paveikslų nužengusių monstrų bei dar keistesnių žmonių. Netikite? Ok, štai jums keletas pavyzdžių. Vienas depresijas sergantis pilietis jau ilgą laiką nori nusižudyti, tačiau nedrįsta pakelti prieš save rankos. Jam belieka prašyti jūsų pagalbos, kad jį nužudytumėte bei padarytumėte viską taip, kad atrodytų, jog tai nelaimingas atsitikimas. Kitas vyrukas paniškai bijo miegoti tarp keturių sienų. Jam tiesiog atrodo, kad namas ims ir sugrius. Todėl šiam personažui turėsite rasti naują miegojimo vietelę. Shivering Isles yra tikrai keistas žaidimas, netgi labai. Tačiau tai jį tik puošia, bei išskiria iš krūvos kitų RPG produktų. Drąsiai rekomenduojame visiems, kas bent kiek mėgsta žaidimų vaidmenimi žanrą. Turime įteikti praėjusios laidos prizą. Nokia 5300 laimi Jūratė Ananjevaitė, gyvenanti Kuršėnuose. Sveikiname Jūratę iš Kuršėnų ir dovanojame Nokia. Visiems kitiems naujas prizas – Nokia N73 Music Edition su 2 GB atmintimi muzikai ir nuotraukoms. Galinga fotokamera puikiomis ausinėmis ir kitais privalumais. Naujas smagus daiktas – užduotis, kurią įveikę galite laimėti šį telefoną. Ką labiausiai mėgsta pandos? Atsakymų variantai. Pirmas – alų, antras – bambukus, trečias – bulves. Atsakymą jau dabar siūskite numeriu 1349. SMS-ą pradėkite raidėmis NK ir tada po tarpelio nurodykite teisingo atsakymo varianto numeriai 1, 2 ar 3. Vienas pranešimas kainuos 2 litus. Galite laimėti štai šią Nokia N73 Music Edition. Jos laimėtas bus paskelbtas po savaitės kitoje laidoje. Laidai besibaigiant noriu visiems priminti mūsų interneto svetainės adresą. O jis yra toks – www.biteplius.lt/tv. Ir be jokios abejonės noriu palinkėti kuo geriausių jau ant nosės kabančių švenčių. Iki kito šeštadienio, sudie!
Laidą pristatė trys nauji Nokia N-serijos telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų.